Ačiū Sigita, ačiū Šiaulių fotografijos muziejui. Iš tiesų, man yra ir labai smagu ir turbūt šiek tiek net ir naujiena būti Šiauliuose. Esu čia buvęs prieš tai, bet tikrai labai punktyrišką pavadinčiau tą patirtį. Nepavykdavo net miesto normaliai patyrinėti, apeiti, paklaidžiuoti. Tai šiandien traukiniu atvykęs keletą valandų anksčiau, džiugiai apie jau ratuką ir paliko man labai įdomų įspūdį šitas miestas, tai vat norėsiu daugiau apie jį sužinoti. Be to, kas, taip sakyt, pasiekė iš bendro išsilavinimo arba iš interneto. O Sigita buvo labai atkakli, kviesdama mane į Šiaulius, aš labai dėkingas už tokį gyvą interesą. Mes ilgai bandėme ištaikyti tą tinkamą metą, nes, na, vis tiek darbų yra daug ir planų irgi visokių yra nemažai, tai kartais ta kelionė, nors paskaita trumpa, bet kelionė ilga, tai Sigita labai ieškojo būdų mane pakviesti ir aš labai asmeniškai dėkoju ir džiaugiuosi už tas įdėtas pastangas. Bet kai aš atsiunčiau paskaitos temą, ar jinai dar kitaip net skambėjo, dabar jau nebesimenu, bet ten buvo antropocenas žodis, tai taip grakščiai, delikačiai manęs paklausė, bet vis tiek čia, žinokit, ir fotografijos muziejus, ir tas antropocenas, na neaišku, ar čia reikėtų apie jį kalbėti, gal kažką arčiau vizualinės raiškos, vizualinio meno, ir apskritai turbūt net nelabai aišku, čia kažkas sąsajas su to antropocenu. Tai aš pabandžiau nuraminti ir pakeičiau šiek tiek pavadinimą, ar įmanoma nufotografuoti antropoceną. Ir dabar turbūt reikėtų pasiaiškinti, kas tas antropocenas ir prie ko čia ta fotografija. O iš tikrųjų fotografija yra visai neatsitiktinis dalykas antropoceno požiūriu. Tai pirmiausia, šitą žodį aš tikiu, jūs esate girdėję nemažai iš jūsų, nes jisai skamba įvairiuose kontekstuose, visų pirma, geologų, klimatologų, įvairių, tai kas vadinama žemės sistemos mokslai, šiandien angliškai Earth System Sciences, netgi yra tokia beveik jau atskira mokslo šaka, na, Lietuvoje turbūt tokio tipo mokslininkų turime labai nedaug, taip pat ekologų ir aplinkodairininkų. Aš mėgstu versti šitą žodį environmentalist, ne kaip aplinkosaugininkas, bet kaip aplinkodairininkas, nes aplinkosauga yra toks biurokratinis daiktas, o aplinkodaira yra labiau vertybinė nuostaita. Tai aplinkodairininkų kontekstas antropocenas tapo visai įsitvirtinusios savoką. Apie kokius 2000 metų, nuo 2000 metų, atsiprašau, jau mes įtvirtinome šitą sąvoką, kuri reiškia, kad žmogus tapo geologinė galia, pažodžiui verčiant. Ne? Jūs žinot, yra kitos epochos iš geomokslo, ne? Pleistocenos, holocenos, jos trunka labai ilgai, milijonais metų ir štai dabar paaiškėja, kad žmogus tokią įtaką sukėlė gamtiniams procesams, mūsų supančiam pasaulį, kad mes galime žmogui priskirti epochos vardą. Ir šita vardo priskirimo procedūra, tiesą pasakius, nėra toks jau, na, kaip čia pasakyti, paprastas ir vienareikšmiškas dalykas, nes kai 2000 metais maždaug prasidėjo, aš dabar taip, kadangi vis tiek suprantu, kad į tos konkretiką ir pavardės galbūt nesinori leistis, čia tik tais porą tų žmonių paminėta, toks Mark Maslin ir Simon Lewis, kurie ir yra iš klimato ir tos žemės sistemų mokslo atstovai, jie daug rašo šitomis temomis ir yra prisidėję prie tos sąvokos įtvirtinimo. Tai maždaug nuo 2000 metų šitą sąvoką ėmė funkcionuoti kaip jau visiškai toks, sakyčiau, įtvirtintas ir visų aptarinėjimas dalykas, bet tuo pat metu prasidėjo gana aršios diskusijos, ar mes galime taip vienareikšmiškai žmogų įvardinti kaip tą veiksnį, kuris sukėlė geologinius, klimatinius, na ir bio įvairovės požiūrių įvykusius pokyčius.
Ir čia dabar prie to dar prieisime, prie visų šitų klausimų, mes dar pasižiūrėsime, dėl ko verda diskusijos antropoceno požiūrį. Bet čia aš jau noriu iš karto įvesti ir šiokį tokį vizualinės kultūros elementą. Edward Burtinsky yra gana žymus ir fotografas, ir šiaip menininkas, ir sakyčiau, subūręs didelį ratą bendraminčių, kitų menininkų, kuris jau ne vienerius metus vykdo tą vadinamąjį antropoceno projektą, The Anthropocene Project. Jo yra ir nuotraukų serija, ir kino filmas padarytas jo ir bendraminčių, beje, tai vat parodysiu to kino filmo trailerį, kurio tikslas yra turbūt pristatyti mums visiems ir parodyti, kad vis dėlto antropocenas gali būti perteiktas, suvoktas ir netgi, sakyčiau, reikalaujantis meninių priemonių įsikišimo, kad antropoceną būtina tyrinėti per vizualinę raišką. Na, galbūt Šiauliuose, aš kaip suprantu, ir kino pavasaris irgi atkeliauja neretai, ar neturite kino pavasario filmų, tai prieš kokius, turbūt, kiek čia, 3-4 metus kino pavasaris rodė Burtinskio ir kolegų sukurtą filmą Antropocenas žmogaus epocha, bet aš noriu parodyti to filmo trailerį. Ir jame pamatysite tam tikrą vizualinę raišką, kuri būdinga Burtinskiui ir jo kolegoms. Tai čia galim dabar pasižiūrėti trumpą ištrauką. The Anthropocene is the time in the geological record when humans have moved the planet outside its natural limits. Humans go from being participants in the whole Earth to being a dominant feature. Dominating the oceans, the landscape, agriculture, animals. It could be a full-scale catastrophic change. We have not a way to get back. We live now in a different world. It is such a fundamental change in the way the Earth is behaving that we need to communicate that as powerfully as possible to everybody. Nežinau, kokie jums kyla jausmai, bežiūrint šitą trailerį, šitą filmo anonsą ir pristatymą, bet bent jau pačiame pristatyme filmo rašoma, kad tai yra hipnotizuojantis ir šią prasme taip prikausantis žvilgsnį filmas. Ir šiuo požiūriu turbūt tas hipnozės momentas turėtų jau iškelti mus keletą klausimų, ar ne? Dabar galim pasižiūrėti ir tas fotografijos serijas, kurias Burtinskis nufotografavo ne vienerių metų eigoje. Jie yra iš tos fotografijos yra dažnai tokios iš paukščio skrydžio, kartais iš drono, kartais iš tokių taškų, kurie šiaip jau žmogui yra sunkiai
pasiekiami, registruojantis bendrą vaizdą, stengiantis perteikti kiek įmanoma didesnį mastelį. Ir aišku, tame mastelėje mes regime technologinį žmogaus įsiskverbimą į mūsų pasaulį, na, kaip šitas, tarkime, mašinų parkas, arba matome štai šiukšlynus, kuriuose neįtikėtinas kiekis plastiko yra sukauptas, vėlgi čia Kalifornija, čia Kenija. Ir šalia to, nežinau, ar pastebite, ar jau traukia jūsų akį, na, kažkaip lenda į priekį tam tikrą estetiką, ne? Tam tikras koloritas, tam tikra kompozicija. Jau filmo metu tą galėt pastebėti, va štai čia matome Rusiją, ar ne, iš kasyklų vaizdai, kartais net nesuprasi, ar čia kažkokias neprimena beveik gamtinės struktūras, galbūt net kriauklės, ar kažkokius olienas, koralus, kurios galėjo ne tik žmogus sukurti, bet ir pati gamta pasiūlyti. Čia vėl Kenija, tie garsieji šiukšlynai, Nigerija, ar ne, potvinio vaizdai. Ir kai aš sakau estetiką, tai turiu galvoje, kad viena vertus, na, vaizdai turėtų sukrėsti. Ta žinia, kurią perdoda šitas vaizdas, yra apie pragaištį, apie mūsų ištiksiančią katastrofą, kuri gali būti parodyta tik tais menininkų pagalba arba šiuolaikinių medijų technologijų pagalba, parodant tas vietas, kur mes patys nenukeliausime. Mes negalime atsidurti ir Kenijai, ir Nigerijai, mes negalime nukeliauti iki Rusijos kasyklų vienu ypu, bet šitoj serijai per vieną sukauptą vizualinių dokumentų seriją mes išvystame, kasgi čia vyksta tokio baisaus, bet kita vertus, šiek tiek tie vaizdai yra na, ir keliantis beveik pasigerėjimą, ar ne? Jie turi tam tikro didingumo, jie turi tam tikros taip maloniai kutenančios nuostabos, juos gera žiūrėti. Ir kai vat, šito filmo aprašyme mes skaitome žodį hipnotizuojantis, tai na, toks iš tikrųjų dvilypis jausmas. Viena vertus, tarsi šitie vaizdai turėtų kviesti mus kažką veikti, daryti, keisti pasaulį, keisti mūsų nuostatas, bet kita vertus, mes juos žvelgdami galėtume likti tik stebėtoje situacijai. Žvelgti, kontempliuoti tuos vaizdus ir galvoti, na, iš tiesų kaip baisu, bet ir kita vertus ir įdomu, ar ne? Tai va šitas dvilypumas. Dar vienas pavyzdys yra panašios estetikos, tai yra Louise Helbig projektas Beautiful Destruction arba gražusis sunaikinimas, gražioji destrukcija. Čia yra apie Albertos regioną Kanadoje, kur mes matome naftos dėmes, ne, išsiliejusios naftos paliktas žymes. Jos irgi atrodo kaip mažne gamtinės struktūros, nors aišku, tai yra žmogaus veiklos rezultatas. Ir čia tas klausimas, ar tai yra siaubinga, ar gražu, dar net aštresnis, nes konteksto beveik nebelieka, mes nežinome iki galo, kaip tai įvyko, ar ne, mes tik regime tą tarsi tokį siaubingą pėdsaką, bet kartu tikrai tame pėdsake esame ir grožio, ar ne, ką ir kalba pati autorė, sako, beautiful destruction, baisusis išnykimas, ar ne, baisus sunaikinimas, destrukcija. Šiam važiuodamas traukiniu, pro traukinio langą, pagalvojau, kad būtų gerai nufotografuoti keletą panašių vaizdų. Tai čia jau link Jonavos, jau turbūt ties Žeimiais, tai pažiūrėjau, kad ten Žeimynė toli čia, tiksliai nežinau, kas čia per vietovę, gal jūs žinot, ką aš čia nufotografavau, irgi pagalvojau panašios estetikos vaizdas, kur ir grėsmė, ir tas artėjanti audra ar lietus, bet ir toks technologinė estetika, ar ne, kuri žmonijai rūpėjo visada, mes dar prie to prieisime. Žmonijai rūpėjo nuo seno ir ypač tapo aktuali 19-20 amžiaus sandūrai po industrijos revoliucijos ir su visais tais modernistiniais judėjimais jinai išsigrynino kaip tokia labai ryški tendencija. Tai vat žvilgsnis žmogaus, kuris žvelgdamas į tam tikrą industriją, tam tikrą
poveikį žmogaus gamtai ir pasaulyje, kartu ir mato ir žavinčius, kerinčius dalykus. Ir štai čia mes prieiname tą kontroversijos ir debatų vietą. T.J. Deimos, toks gana garsus vizualinės kultūros teoretikas, yra parašęs knygą, kuri turbūt susumuoja visą šitą polemiką, apie kurią aš dabar norėsiu šiek tiek pasišnekėti. Jinai vadinasi Prieš antropoceną. Prieš antropoceną. Kodėl dabar reikėtų rašyti veikalą prieš antropoceną, kai ko gero visi ekologistai ir aplinkodarininkai trokšta kalbėti apie antropoceną ir skleisti šitą žinią, kad mes kažką čia prasto nuveikiam. Ogi todėl, sako T.J. Deimos, kad čia mes susidurime su tokiu dvilypumu, kuris, na, tiesą pasakius, mus palieka tam tikroje iliuzijai, tam tikroje apgauliai ir užkardo galimybes kažką iš tikrųjų veikti. Ir vizualinė strategija visai nėra atsitiktinis dalykas. Čia citata T.J. Deimos veikalo. Turėdamas omenyje būtent šituos projektus, apie kuriuos aš ką tik kalbėjau, ar ne, Burtinskio ir kitų kolegų, jisai sako, ar ne, antropoceno vizualumas siekia sustiprinti techno utopinės pozicijas, kur teigiančias, kad mes užvaldėme gamtą, lygiai kaip mes užvaldėme ją išreiškiančią vaizdinyje. Tiesą pasakius, šie abu dalykai, dvigubas gamtos kolonizavimas ir reprezentacija, na, jis turiu omenyje būtent gamtos reprezentaciją, kurią mes matome, pasirodo esantis neatsiejamai susipynę. Šia prasme, reprezentavimas susilieja su neoprometėjiškais inžinerijai ir mokslu. Antropocenas klimato kaitos atžvilgių suteikia technokratams ir mokslininkams didžiųjų žadintojų vaidmenį, o tuomet jiems patiems užleidžia pozicijas, kaip vieninteliams, kurie gali šią problemą išspręsti. Na ir tai padaryti reikėtų geoinžinerijos pagalba. Kodėl toks skandus tonas ir toks, sakyčiau, gana priekaištingas stilius šitoje citatoje girdimas? Ogi todėl, kad pasitikėdamas tam tikrą estetiką ir tam tikrą vizualizavimo strategiją už antropoceno idėją kovojantis tų mokslininkų flangas, vis dar vadovaujasi tokia techno-optimistinė arba techno-utopistinė, kaip čia teigiama pozicija. Technologijos sukėlė šitą problemą, ar ne? Technologijų begalinė plėtra privertė mus pažvelgti į pasaulį kaip į tam tikrą, na, resursų zoną. Dažnai yra kritika šitoj vietoj nuolat reiškiama įvairių mokslininkų ir mąstytojų, yra tai, kad mes į gamtą žvelgiam kaip į resursą. Ne? Resursą savo poreikiams, savo galbūt socialiniai sistemai aptarnauti, na, paprastai tariant, pažiūrėkime į naftos arba dujų klausimą. Visa žmonija gyvena ant šitų išteklių adatos, ar net, ir nuolat keičia žemės landšaftą, siekdama tos visos, na, išteklių, kurie leidžia ją gyventi šiltai, leidžia gyventi nepriklausomai, judėti greitai ar ne, užkurti automobilius, paverčia tarsi žemę visas šitų išteklių zoną. Mes žvelgiame į gamtą pirmiausia kaip į išteklių visumą. Lygiai taip pat žvelgiame į gyvūnus, ar ne, į karves, į vištas. Lygiai taip pat žvelgiame netgi į vandenis, į vandenų pasaulį, kuris kupina žuvies ir kitų resursų, ar net visokių mineralų, druskų, kaip tai, kas turi aptarnauti žmoniją. Ir šia prasme technologijos tampa toks, na, siaubingas dalykas. Jisai parodo, kad žmogus rūpinasi tik savo interesu. Ir dabar, kai tas technologijos sukuria šitą krizę, tada kyla klausimas, ar mums nereikėtų galbūt su technologijom užmėgsti kažkokią kitokią santykį, ieškoti alternatyvių technologijų, bet pastebėti įžeidimas šitoj vietoj, iš tikrųjų atsiranda ir kita dimensija. Grįžtama prie tų pačių technologijų, jas estetizuojant, jas įteisinant, kaip
to paties sprendimo būdo. Kaip sakant, nuo ko susirgot, tas jūs ir pagydys. Dar daugiau technologijų, kurias geriau veiktų ir šiuo atžvilgiu išgelbėtų mus nuo visiško susinaikinimo. Tai čia tarsi tas vizualumas, tam tikro stiliaus vizualumas tampa tokio technokratiško, technoutopiško požiūrio tarnaitė, ar ne, kuri aptarnauja šitas idėjas ir neleidžia mums galbūt net pažvelgti į problemą šerdį kitų rakursų. Ir čia kitas toks teoretikas, Nikolas Mirzojevas, kuris daug rašė apskritai vizualinės kultūros temomis, bet pastaruoju laikotarpiu aktyviai reiškėsi, kalbant apie antropoceną, pastebi, kad mes turėtume nepamiršti, kad kai kalbame apie antropoceną, klausimas yra kur kas platesnis. Vizualizuotas antropocenas parodo, kad žmonija nuo seno turi tokias vizualizavimo strategijos, kurios leidžia įtvirtinti galios santykius. Mes rodome tam tikrų būdų, kuri dalykus, ar neleidžiame jiems pasirodyti, kuris ir toj pasirodymo tvarkoj, ir toj žvilgsnio, netgi tam tikroj dimensijai, kuris struktūruoja, kaip tie dalykai pasirodomi, mes numatome, na, kas yra svarbu, kas užima pirmąjį vaidmenį, kas užima antrąjį vaidmenį, kam reikia suteikti simbolinę reikšmę, o kas turi būti pašalintas į kažkokius užribius. Ir šitoj vietoj sako Mirzojevas, mes pamirštame ar galbūt netgi nepastebime, kad antropoceno vizualumas iš tikrųjų palaiko tą pačią tokią galios santykių nuostatą. Galios santykių, kuri teigia, kad vakarų visuomenių karas prieš gamtą yra ne tik teisingas, jis dar ir gražus, bei gali būti laimėtas. Ar ne? Mes vis dar galvojame, kad mes galime laimėti tą karą prieš gamtą, pasitelkdami savo techno-utopistinės nuostatas. Ir čia aš noriu tokį ekskursą padaryti į tiek teorijos, tiek filosofijos, tiek vizualumo istoriją ir priminti labai svarbų tekstą. Tikiu, kad jums, kurie domisi šitais dalykais, jis yra puikiai žinomas, bet jisai netikėtų rakursų yra susijęs su šitą antropoceno polemiką. Tai yra Valterio Benjamino kūrinys, meno kūrinys techninio reprodukuojamumo epochoje. Ir šitam kūrinį, Valteris Benjaminas apmasto, kas pasikeičia su meno kūrinio statusu, kai atsiranda tos naujosios technologijos. 19-20 amžiaus slengstyje atsiradusios fotografija, kuri vat, ir yra šito muziejaus kaltininkė, taip pat kinas, ar ne? Na ir jisai pastebi, kad reprodukuojamumas keičia originalo ir kopijos santykį, ten to meno kūrinio aura nuvertėja ir panašiai, bet paskui į pabaigą šito esė labai toks įdomus ir grakščiai parašytas, nors vietomis ir enigmatiškas kūrinys. Pabaigojo jis pradeda kalbėti apie estetizacijos ir politikos ryšį. Ir čia atsiranda tokia labai aktuali mums šiandienai karo reprezentacijos tema, kaip karas yra vaizduojamas. Benjaminui rūpėjo, aišku, fašizmo klausimas. Jis mąstė apie tai, kas dedasi su fašizmo reprezentavimu, nes tai yra jo epochos tema. Bet kalbėdamas apie fašizmą ir jo estetinę išraišką, jis pasako kur kas daugiau. Benjaminas pastebi, kad logiškas fašizmo padarinys tai yra politinio gyvenimo estetizavimas, ar ne? Masių išprievartavimą, parklupdžius jas fiurerio kultų, atitinka aparatūros išprievartavimas, tai jos vartojimas kultinėms vertėms kurti. Na ir tada seka labai milžiniška citata, kurios aš neskaitysiu, bet kurioje jisai aptarė tokį įdomų dalyką. Jisai sako, kad karas to meto raiškoje įgauna aukščiausias estetikos lygmenį, ar ne, kad iš tikrųjų karas tampa gražus. Ir būtent fašizmas suteikia karui šitą estetizacijos tendenciją.
Ir čia, aišku, jisai pirmiausia remiasi tuo meto modernistinių judėjimų tam tikrom idėjom, taip turima omeny visų pirma futuristų ir Marinečio manifestas. Ir ten, tame manifeste, jeigu jūs, jie kalba apie Etiopijos karą, ir ten yra sakoma, ar ne, Marinetis teigia, jau 27 metus mes, futuristai, priešinamės tam, kad karas būtų vadinamas antitetišku. Todėl tvirtai teigiame, karas gražus, nes dujokaukės, baisingi megafonai, liepsnosvaidžiai ir tanketės įtvirtina žmogaus valdžią pavergtai mašinai. Karas gražus, nes jis pradeda išsvajotą žmogaus kūno metalizaciją. Karas gražus, nes žydinčią pievą jis papuošia ugninėmis kulkosvaidžių orchidėjomis. Karas gražus, nes jis rašo simfoniją iš susišaudimo, kanonados, ugnies nutraukimo, odekolono ir puvėsių kvapų mišinio. Karas gražus, nes jis kuria naują architektūrą iš sunkiųjų tankų, geometriškai išsidėščiusių eskadrilių, degančių kaimų dūmų spiralių ir dar iš daug ko kito. Futurizmo poetai ir rašytojai, prisiminkite šios karo estetikos principus, kad jie nušviestų jūsų kovą dėl naujos poezijos ir naujo plastinio meno. Na, šiandien iš tikrųjų taip sunkoka skaityti šitą daiktą, ar ne? Bet kita vertus, aš manau, kad mes galime atpažinti, kas įvyko per tuos, na, turbūt jau beveik 100 metų, kai kalbame apie karo estetizaciją. Karas buvo rodomas mums nuolatos ir visokiausiais pavidalais. Visų pirma, kaip popkultūros dalis, kaip tam tikras veiksmo filmų leitmotyvas. Kita vertus, karas buvo nuolatos ekranizuojamas kaip istorinis artefaktas, kaip istorijos artefaktas, primenant, kas dėjosi su antruoju pasauliniu karu, kas galbūt vyksta kitose pasaulio vietose, paverčiant patį militarizuotą žvilgsnį į pasaulį tarsi visiškai, na, estetiškojo pasigėrėjimo vertų dalykų. Ir čia Benjaminas pastebi, kad iš tiesų futurizmas yra tokia labai, labai aiškus simptomas šitos tendencijos. Futurizmas žavisi technologijomis, futurizmas nuolat pabrėžia jų svarbą, tarkime, miesto gyvenime, ne, čia vienas iš futuristinių kūrinių, nuolat yra technofiliškame, technoutopistinėme santykėje su tuo, kas gali būti pasaulio atžvilgių pasiūlyta, kad iš tikrųjų technika išgelbės pasaulį. Technika taip jį transformuos, kad mes galėsime gyventi tobulesnėme pasaulyje. Ir utopizmas tam pastarnauja suteikdamas tam tikrą, na, gražų pavidalą, estetiškai patrauklų pavidalą. Jeigu mes pasižiūrėtume į Giacomo Balą, čia yra apie 30-uosius metus daryta nuotrauka, Giacomo Balą yra vienas iš futurizmo atstovų, tai jo susižavėjimas technologijomis net privertė specifiniu būdu pavadinti savo dukras. Jos vadinasi Liučia ir Elika, kas išvertus iš italo kalbos reiškia šviesa ir propeleris. Tai pavadinti dukrą propeleriu, ko gero, reiškia absoliutų susižavėjimą technologijom ir net neaišku, kas yra svarbiau, ar ne, ar gyvas žmogus, ar tas instrumentas, kuris priverčia mus kristi. Na ir čia sako, šitoje vietoje Benjaminas, atsitinka keistas dalykas. Iš karo laukiama, kad menas patenkintų technikos pakeistus pojūčius. Atrodo, kad karas yra tiesiog tobuliausias technikos įsikūnijimas. Nes jisai geriausia parodo, na, tą techninį veržlumą, ne, tą techninį užkariavimo momentą. Ir štai dėl ko, na, va, karas įgyja tam tikrą estetiką. Ir kai šiandien tai skaitai Ukrainos karo kontekste, kuris yra labai vizualus, kuris yra nuotransliuojamas mums visais įmanomais kanalais, Telegram, YouTube ir jau nekalbant apie tradicinę žiniasklaidą, tu
supranti, apie ką čia kalba, ar ne? Čia net visiškai nekalbant apie tai, kas teisus, kas neteisus, bet mes matome, kaip nuolat yra estetizuojamas tas karo procesas, žavintis netgi leidžiamom ten kanonadų serijom, ar tais himarsais, ar dar kitais dalykais, kurie iš tikrųjų neša mirtį, ar ne? Bet tuo pat metu tai yra kažkoks tikėjimas technologijos pergalę prieš pačią didžiausią grėsmę. Ir čia mes pradėme suprasti, kad tas fiat ars periat mundus, ar ne, tai gyvuoja menas, o tai pražūsta pasaulis, yra technologijos ir meno beveik susiliejimo momentas, kuriame karas tampa tobuliausiu menu. Ja. Karas mus nuveda iki galo, iki tos vietos, kurioje mes iki galo tikime, kad technologija gali pakeisti ir užkariauti pasaulį, ir mes kartu žavimės tuo procesu, jį kontempliuojame. Ir tai yra siaubinga. Ne? Tai yra toksai būtent hipnotinis momentas, kuris verčia mus atsitokėti, verčia mūsų paklausti, kasgi čia įvyko, kaip taip galėjo įvykti, kad mes beveik grožimės karo vaizdais. Ne? Na ir Benjaminui tai yra iš tikrųjų su fašizmu sietinas dalykas, bet kartu ir komunizmas čia įgauna tam tikrą vaidmenį. Ir čia mes galime grįžti prie to, kas vis dėlto būdinga šitai antropoceno diskusijai. Pati paskutinė citata iš to jo kūrinio. Žmonija, sako Benjaminas, Homero laikais buvusi Olimpo dievų stebėjimo objektas, dabar stebi pati save. Jo susvetimėjimas pasiekė tokį laipsnį, kad ji gali išgyventi savo pačios sunaikinimą kaip aukščiausios rūšės estetinį malonumą. Tokie yra fašizmo vykdomo politikos estetizavimo padariniai. Komunizmas jam atsako, politizuodamas meną. Na, iš esmės čia tas fašizmo ir komunizmo, ta dialektika gal netiek svarbi šiuo atveju, kiek svarbu yra tai, kad tas posūkis nuo Olimpo dievų, kurie mus stebėjo, ar ne, na, tai yra tam tikras pasaulėvaizdis, pojūtis, kad tu esi stebimas dievų. Beje, ir viduramžiais tai buvo būdinga didžiaja dalimi įvairiems kultūriniams kontekstams, kai tu nesi centre, tu esi vis dėlto stebimas kažkieno galingesnio. Tai šiandien kartu su šita technologijos plėtra, jos įaugimu į mūsų galios pajautimo procesą, į žmogaus, kuris tampa pačia galingiausia būtybė dėka technologijos procesą, mes atsidurime tokioj fazėj, kai tas susvetimėjimas, sako, pasiekė tokį laipsnį, o kodėl tai yra susvetimėjimas? Dėl to, kad mes kontempliuojame šitą procesą, juo žavimės, bet nesuprantame, kad jis yra pražutingas, kad tas žavesys paverčia mus neveikliomis, apatiškomis būtybėmis, kurias stebi, grožisi to vaizdiniu, bet iš tikrųjų nepajėgia nieko pakeisti, nepajėgia veikti, taigi mes jau nebesame stebimi Olimpo dievų, bet tiesiog stebime savo pačių susinaikinimą, vat kaip šitą filmą apie antropoceną, kaip didžiausią estetinį malonumą. Ir va čia turbūt ir pasiekėme šitos polemikos šerdį. Šitoj vietoj mes atsidurėme ties klausimu, iš tikrųjų, o kągi turėtume daryti? O kaipgi kitaip reikėtų žvelgti visą šitą situaciją? Polemika labai ilga ir čia aš dar turėjau jums daug visokių dar istorinių paralelių. Mirzojevas netgi tai sieja su Claude Monet ir George Wesley Bellows paveikslais, kuriuose tas ekologinės katastrofos nuojauta ir jos kilmė buvo estetizuojama ramiais tonais, tokiais šiltais pustoniais, visiškai vat, užgožiant realią situaciją, nepriverčiant suprasti, kaip mes joje galime veikti. Čia beje toks garsus atvejis, mane paveikslas, kuris vadinasi impresija saulėtekis.
Ir mes matome tos gražius rausvus tonus, nors iš tikrųjų, kaip manoma, tie rausvi tonai yra ne nuo saulės tekėjimo, o būtent užterštumo sunkiosiomis dalelėmis, kuris jau tuo metu, tuo laikotarpiu industrializuotose miestuose buvo regimas. Bet mes kontempliuojame šitą paveikslą kaip nuostabų impresionistinį kūrinį, nematydami tikrosios problemos ir negalėdami veikti. Tai va šitoj vietoj tada kyla klausimas, ar ne, kągi mes galėtume daryti. Ir čia aš norėčiau pasakyti keletą momentų apie tai, kur atsiduria šitą diskusiją platesnėme kontekste. Kai tiek Mirzojevas, tiek T.J. Dimas taip aršiai kritikuoja šitos projektus, ne, kuriuose antropocenas tam tikrų būdų rodomas, jie turi galvoje visų pirma šito, sakykime, proceso, šitos va, tendencijos uždarymą tokiame naratyve, kuris dažnai vadinamas yra naturalistiniu ir kuris eliminuoja įvairiausias kitas įtakas ir įvairiausias kitas problemas iš savo akiračio. Tas naratyvas, naturalistinis naratyvas, pirmiausia kyla iš gamtos mokslų, bet labai greitai yra perkeliamas, na, į tai, kas vadinama, pavadinkime taip, mokslų grįsta kapitalistinė sistema, kuri ieško sprendimo, neatsižvelgdama į socialinę struktūrą, į socialinės pasekmes. Ir pavyzdžiui, šiuo požiūriu dažnai netgi ginčiamasi, kadagi prasidėjo antropocenas, ne, kada mes turėtume brėžti tą liniją, tą datą, nuo kurios skelbtume antropoceno pradžią. Ir ten yra visai ginčiamasi, ne, kaip, kokiu pagrindu tai daryti. Tai daroma ir 19-20 amžiaus sandūroj, ir nuo atominio ginklo išradimo. Ir ieškoma galbūt šiek tiek anksčiau tos kilmės atsižvelgiant į CO2 kaitą ir ten tiriant ledynus, kurie registruoja tą žmogaus poveikį. Bet štai pavyzdžiui, va ta grupė autorių, apie kuriuos aš kalbu, jie sako, bet iš tikrųjų, juk mes, kai mes kalbame apie antropoceno ir to antropos, ne žmogaus vaidmenį, šitoj vietoj mes pamirštame, kad žmogus nėra vientisas daiktas. Kad maždaug 16 kokiam amžiui didžioji dalis žmonių buvo užvaldyta kitų žmonių, čia kalba apie kolonializmo procesus. Ir būtent tuo laikotarpiu prasidėjo labai keistas procesas, kai ne tik gamtiniai resursai, bet ir beveik visa žemė tapo vakarų dominuojančių valstybių išteklių visumą. Ar ne? Ir čia, kai mes kalbame apie žemę, mes kalbame ne tik apie gyvūnus, ne tik apie naftą, nu, tuo metu nafta nebuvo išgaunama, ne tik apie, tarkim, plantacijas, cukrašvendrės kokias nors, bet ir apie kitus žmonės. Kad tuo laikotarpiu kiti žmonės buvo vergais, ne, jie buvo pavergiami, jie buvo užkariaujami kolonializmo procese, jie buvo įdarbinami plantacijose ir būtent tai sukūrė prielaidas ekonominiam klestėjimui tų didžiųjų vakarų valstybių, kurios vėliau ir, na, tapo didžiosiamis industrijomis sukėlusiamis antropoceną. Kitaip tariant, kai mes brėžiame tą keistą liniją, ne, va, antropocenas prasideda, tarkime, nuo ten 19-20 amžiaus vienos ar kitos datos, tai mes tarsi užmerkėme akis, o kaip buvo į kitos vietos prieita. Na ir va čia prasideda ta kova tarp naratyvų. Tarkime, turime naturalistinį naratyvą. Čia tokia, aš cituoju tokį straipsnį, kuris apžvelgia visą šitą polemiką. Toks Christophe Bonneuil jį parašė, jis vadinasi, geologinis posūkis, antropoceno naratyvai. Ir tie keturi naratyvai yra iš tikrųjų tokie vertybinių požiūrių grįsti. Tai tas naturalistinis yra tas, apie kurį mes kalbėjom daugiausia. Jis tarsi atrodo normalus mokslinis naratyvas, mokslininkai susirenka ir sako, mes diagnozuojame tą datą, ištirsime ten ledynus, pasižiūrėsime, koks poveikis kada buvo, bet
tada įsijungia, tarkime, kapitaloceno arba ekomarksizmo naratyvas, sako, bet jūs tyriate tam tikrus žmonės, tam tikrą dalį žmonijos ir netgi mažesnėje dalį žmonijos, bet visiškai nekreipiate dėmesį į tai, kad didžioji dalis kitų žmonių tuo metu buvo tokie patys resursai ir buvo lygiai taip pat išnaudojami, kaip šiandien yra išnaudojamas, ten, nežinau, karvės ar vištos, ar ne, kurios irgi yra suprantamas kaip ištekliai. Tai tada, mes, kai mes sakome žmogus, ar mes turime galvoje tą baltaodį vyrą, kuris tuo metu dominavo, ir kaip tas visas patriarchalinės sistemas, kurias nulėmė, kad ir moterys, ir vergai, ir kitus rasių ir spalvų žmonės užimtų tą resursų vietą dažnu atveju. Na, egzistuoja ir kiti naratyvai, pavyzdžiui, toks postnaturalistinis, kuris siekia šiek tiek sutaikyti šitas temas. Čia Bruno Latūras ir Philippe d'Escola yra dažnai įvardyjami kaip tie pagrindiniai autoriai, postnaturalizmas, sako, kad mes viską turėtume žiūrėti hybridiškai, tinkliškai ir vis tiek neatsisakyti antropoceno vardo. O ekokatastrofistai teigia, kad paprastai tariant, bet kokiu atveju mes susinaikinsime ir tas susinaikinimas yra neišvengiamas. Klausimas, kaip tai padaryti geriausiu būdu, ar ne? Tai vat šitoj vietoj tas klausimas apie vizualumo estetiką įgyja labai keistą atspalvį. Tam tikra prasme mes turime pripažinti, kad dominuojantis vizualinis registras, kuriuo yra vaizduojamas antropocenas, tarnauja tarsi naturalistiniam naratyvui, kuris vis dėlto slepia ir maskuoja tas milžiniškas istorinės ir socialinės įtampas, kurias kritikuoja kapitaloceno arba ekomarksizmo pozicija. Kitaip tariant, šitie vat, ekomarksistai siūlytų tą žodį antropos keisti žodžiu kapitalas ir visą epochą pavadinti kapitaloceno vardu. Ne, kad visa tai, kas įvyko, visa tai, kas dėjosi iki šitos vietos, kurioje mes atėjome, na, to negalime suversti žmonijai arba žmogui, o veikiau taip turime perkelti prie sistemos klausimo ir pripažinti, kad kapitalas čia atliko patį, na, tokį labiausiai žlugdantį vaidmenį, ar ne, kad ta sistema, kurioje mes gyvename, kuri yra labiausiai išplitusi ir visą apimanti, vis dėlto yra mūsų pragaišties šaltinis. Mūsų godumas, mūsų pinigų traškimas ir pinigai kaip visapimantis matas, kuris reguliuoja mūsų santykius ir veda mus prie šito susinaikinimo. Na ir aišku, tie, kas šitoje sistemoje dominuoja, tie yra labiausia nusikalti, ar ne? Tai tarsi atsiduriama aklavietėj ir man labai patinka šitoje vietoje tokių brazilų antropologų pozicija. Čia kalbu apie Eduardo Viveiros de Castro ir Deborah Danovski. Man teko su jais nemažai bendrauti ir bendradarbiavau su jais kitom progom, bet jie irgi įsitraukia į šitą diskusiją ir jos eigoje pasiūlo, na, vat mes kalbėjomės tokį interviu, jie pavyko man iš jų gauti ir jie pastebėjo labai įdomią mintį. Mes iš tikrųjų čia laužame jėtis, įvairūs tie naratyvai siekia tikslesnio įvardyjimo arba tarsi kaltininko išskyrimo, tarsi kokiam teisme būtume. Ne? Kaip teisingiau pasakyti, kas visą tai sukėlė, kas yra kaltininkas. Ir kai tą kaltininką išskiriame, mėginame jį, na, vat, patalpinti savo tą naratyvą, ne, paversti to naratyvo arba pasakojimo herojumi ir tada tarsi patys pateisinti savo teorinę poziciją. Ir šitoj vietoj, ko gero, sako De Castro ir Danovski, mus išgelbėtų perspektyvistinė pozicija. Jeigu mes klausime, tarkime, iš ten, nežinau, Brazilijos favelų pozicijos, arba Nigerijos tų vaizdų, arba Kenijos vaizdų pozicijos, kas sukėlė jų katastrofą, kad jie gyvena tokiose lūšnynuose
ir apsuptyje plastiko, tai be abejo, turbūt kapitalocenas būtų atsakymas, ar ne? Jeigu mes paklaustume iš baltųjų lokių pozicijos, kurie turėtų išgyventi tirpstančius ledynus ir pasižiūrėti vis dėlto, kas tą ledynų tirpimą lėmė, tai be jokios abejonės tai būtų antropocenas. Ne? Tai būtų turbūt žmonija, žmonės, kurie nėra lokiai, kad ir kaip visi žiūrėtume, ne? Kad vis dėlto tai yra kita rūšis. Kitaip tariant, mes galime turėti daug atsakymų, mes galime pateikti daug diagnozių ir tos diagnozės polemikos požiūrį yra vertingos ir labai svarbios. Bet klausimas yra, ką daryti, kaip veikti. Ir čia turbūt, tada aš žiūriu, kiek čia dar liko laiko, netiek jau daug, aš noriu pereiti prie pačios pabaigos antros dalies, ar ne? Žinot šitą garsų vaizdą, žemės vaizdas iš Apollo 17, 72 metai, tai yra žmogus pažvelgia į Žemę iš kosmoso ir tarsi ima suvokti Žemę kaip tam tikrą, na, vientisą, vienu žvilgsniu apimamą vaizdinį. Ko gero, tai šita idėja, kad mes galime pamatyti savo planetą tarsi iš šono, geriausia realizuoja, kaip sako Bruno Latūras, tą tokią totalizuojančią tendenciją, kuri žmogų vedė daugybę metų, daugybę amžių, pradedant turbūt nuo Platono per krikščionybę, čia jisai remiasi Sloterdijko analizę, ir kuri vertė mus tikėti, kad mes turime kažkokią, na, galimybę įgauti totalų ir visą apimantį žinojimą. Tarsi pamatę savo planetą iš šono, mes galime patikėti, kad pagaliau žinome apie ją viską. Bet čia, sako Latūras, iš tikrųjų, na, tai yra tokia vakarietiško požiūrio dominuojanti tendencija. Čia mes turėtume pripažinti, kad ko gero priešingas dalykas, priešinga tendencija yra vienintelis galimas kelias, kalbant apie globalinius iššūkius. Ne, mes tikime, kad gaublio vaizdinys įkūnija mūsų triumfą, žinojimo triumfą, bet kita vertus, tas gaublio vaizdinys mums neleidžia pamatyti to, kas yra arčiausia mūsų. Ir čia Latūras remiasi Mišeliu Seru, kuris dar vieną nuostabų vizualinį kūrinį įtraukia į visą šitą polemiką. Mišelis Seras savo tokį kūrinį, kuris vadinasi Le Contrat Naturel arba natūralusis kontraktas, natūralioji sutartis, pradeda nuo Francisco Gojos šito paveikslo analizės. Čia mes matome du žmonės, kurie kaunasi, kariauja ir daužosi turbūt lazdomis, bet nemato to, kas yra aplink juos, nemato pelkės arba dumblyno, į kurį jie smenga. Ir dažnai šitas paveikslas yra pateikiamas kaip tam tikras žmogiško kvailumo pavyzdys. Ką mes matome ir ko mes nematome, kur mes einame ir kas prikausto mūsų žvilgsnį ir kas atrodo nesvarbu. Anot Sero ir anot Latūro šitoj vietoj, mes kaip žmonėje visų pirma domėmės konfliktais. Visų pirma domėmės va tuo karu, kuris jau čia buvo paminėtas, o kare dažniausia kovoja du žmonės, ar ne? Tai va, ir visa šita polemika irgi yra tam tikra, nu, tam tikras, kaip sakau, iečių laužimas, poleminis laužimas, kuriame ta aplinka, apie kurią mes kalbame, o tai yra pelkė, ar ne, kuri tarsi šiandien turėtų būti tema, mes galėtume sakyti, kad tai yra metafora grimstančių salų, tų uraganų, kurie va dabar siaučia ir Amerikoje, netgi to, kas vyksta Ukrainoje, tie žūstantis delfinai,
arba tie, nežinau, turbūt gal esat skaitę, LNR ir DNR kulkosvaidininkai, kurie ten į raudonąją knygą įrašytus paukščius naudoja kaip savo taikinius, ar ne, kurios treniruojasi ant nykstančių rūšių. Jau nekalbant apie visiškai benykstančius miškus tam tikrose vietose, apie branduolinės katastrofos pavojų ir panašius dalykus. Ne. Visa tai tarsi tampa nesvarbu, tampa antroje vietoje dėl būtent žmonijos kovų, žmonijos militaristinio prado. Be abejo, šito atveju mes puikiai suprantame, kas tą karą sukėlė, bet kartu ir negalime pabėgti, ar ne, žmonija nuolat kariavo, žmonija nuolat buvo vedama to savo antagonistinio, militaristinio prado ir nuostatos. Ir domėdamasi, ne, domėdamasi savo kovomis, tarsi nebepajėgia matyti tos pelkės, to dumblo, kuris mus įtraukia. Ir čia sako Seras ir Latūras, mums reikia nuo pasaulio vaizdinio, nuo to gaublio, nuo technologijos, kuri mus įgalino pamatyti to pasaulio visumą, sugrįžti prie veikimo savo terpėje ir aplinkoje. Nuo to, kad ten tokia yra citata, nuo suvokimo, kad mes negalime pažvelgti į visą gaublį, ne, nes negalime pamatyti planetos, bet mes galime suvokti ir atrasti būdus, kaip paveikti savo artimiausią vietą, kaip paveikti terpę, kurioje gyvename. Ir šia prasme tas vizualumas ir vizualinės strategijos, kurios galbūt ir galėtų būti atsakymas, yra susijusios ne su visuminiu žvilgsniu, kuris reprezentuoja, perteikia ką nors apie antropoceną, bet veikiau leidžia suprasti, kokiame tankiame santykių tinkle mes esame įsipinę kiekvieną dieną. Ir tas kiekvienas judesys, kurį mes paveikiam, ar ne, kurį mes atliekam ir kuris paveikia kitus mūsų aplinkos dalyvius, iš tikrųjų yra susijęs su globaliais procesais. Ir čia vat šitoj citatoj Mišelis Seras sako, tai kas buvo lokalu, šita upė, šita pelkė, dabar tapo globalu, ar ne? Tai ir yra planeta Žemė. Vaizdas iš kosmoso nėra atsakymas apie Žemę. Žvilgsnis į menkiausius krustelėjimus mūsų aplinkos, į savo pačių judesius, kurie leidžia suvokti mūsų poveikio mastą arba kokius mes užmezgame santykius su savo aplinka, yra turbūt tas atsakymas, kuris leistų šiek tiek ištrūkti iš tos šiek tiek beprasmiškos antropoceno diskusijos. Kitaip sakant, sugražinti mus prie juslumo, prie tokio juslumo, kuris pamačius savo įtaką aplinkai, leidžia mums veikti kitaip, ar ne, mums elgtis kitaip. Ir čia tada turbūt tas menas ir vizualumas ir estetika įgauna visai kitą prasmę. Jūs turbūt žinote daugumai iš jūsų, kad graikai, žodžiu, aistesis vadino visai ne estetinio pasigėrėjimo dalykus, o tiesiog tai, ką mes išgyvename savo juslėmis, ne ką mes išjaučiame. Ir šiandienos matromeniniai projektai, jų yra daug ir įvairių, aš keletą jų buvau pasižymėjęs, iš tikrųjų visai kitaip siūlo žvelgti į tai, kas dedasi mūsų aplinkoje. Tarkime, čia buvo tokia kritinių zonų paroda, 20 metais man irgi joje teko dalyvauti, Latūras buvo vienas iš jos kuratorių. Ir keletas projektų, kurie toj parodoje dalyvavo, buvo būtent susiję su to, kas dažnai neišjaučiama, nematoma, nesuvokiama naujų vizualizavimų ir reprezentavimų. Tai čia, pavyzdžiui, Territorial Agency projektas, man labai patinka šitie architektai ir menininkai. Jie bando kurti alternatyvius žemėlapius, būtent ne kaip estetinio pasigėrėjimo forma, bet kaip žmogaus poveikio artimiausiai aplinkai forma. Ir tai jie, pavyzdžiui, registruoja
tam tikrus žvejybos tinklus arba kaip yra keičiamas gruntas, krantas šalia mūsų, ar ne. Tie dalykai, kurie nuolatos vyksta ir kurie yra nematomi ir kaip tai yra susijęs su urbanistiniais, ekonominiais procesais, su miestų raida ir tai padeda suvokti vizualiomis priemonėmis. Tai yra toks nuolatinis jų projektas, ten daug įvairiausių tų žemėlapių ir vizualizacijų pateikiama ir tame nėra nei pasigerėjimo didelio, nei kažkokios hipnozės, bet keičiasi savivoka, ne? Keičiasi savo vaidmens tam tikroje vietoje įsisąmoninimas. Labai panašių požiūrių vedini mes, aš dirbu su menikais Nomeda ir Gedimino Urbanais, mes pradėjome ir tą tokį pelkių tyrimą, tai jau tas tyrimas tęsiasi turbūt nuo 18 metų. Buvo ir pelkių mokykla Venecijos Bienaliai, buvo ir daugybė pelkių pavidalo, tas mokyklos pavidalo kitose parodose, tame tarpe ir kritinių zonų parodoje, vat, kurią Latūras kuravo. Ir ten iš tikrųjų mes į pelkę žvelgiam kaip į tam tikrą santykių visumą, kuri dažnai pagristas tam tikrais simbioziais principais. Ir tos simbiozės, tos nematomos gamtos mes neretai nematome, bet mes jos turime mokytis. Ar ne? Mes galime, pavyzdžiui, iš pelkių daug dalykų išmokti ir perkelti net į mūsų visuomeninius santykius. Paversti tai dalykų, kurį iš pasaulio, iš gamtos mes pritaikytume socialiniai sferai. Tačiau, kad tai padarytume, mes pirma turime turėti tą meninį įsitraukimą, kai menininkai mums galbūt atskleidžia santykio su mokslu, kaip veikia ta nematoma biosfera, ar ne? Kokiais principais ir kokiu mąstymu jį pasižymi. Nes iš tikrųjų ten vyksta mąstymo procesai neretu atveju. Tai štai čia menas tada ir ta estetinė prieiga įgauna visai kitą matmenį. Mes nesiekiame nei pritrenkti, nei sužavėti, nei užhipnotizuoti, bet tarsi siūlome mažus judesius, ar ne? Čia ieškome tų mažų judesių, kurie leistų suvokti mūsų pačių poveikį, mūsų pačių santykį su tuo, kas mūsų supa. Ačiū labai, tiek šiandien jums norėjau papasakoti.